ilsisi, Hebra, mūsų ne operatorius, bet montuotojas, Mantas kažką veikia, Karolis, na ir aš. Nu ką, vakar kas matė storiuose ar kažkur kitur, Deima čia buvo mane biškiai metęs gulinti, tai buvo užsiemęs šitų visų reikalų. Kaip jau pasakojau kažkada anksčiau. Čia yra mano daugiametis projektas. Žinau, 5 ar 6 ar 7 metai, o aš jas čia po biškį kuriu darau. Tai jau jos realiai artėja į paskutinę stadiją. Šitą kolonėlę vakar surinkau, visą padariau. Tik tai nufilmavau, tai dabar viską tą patį reikia padaryti su šita. Tai papasakosiu, kas čia maždaug turi įvykti. Čia yra stiprintuvas šitam žemadažniui D klasės su DSP. Tai vat visą šitą daiktą reikia sutvarkyti laidus, atrinkti čia ko reikia, ko nereikia. Perdaryti, sutrumpinti, nuimti ko nereikia. Filtras turi atsidurti viduj, šitas turi atsidurti gale kolonėlės. Ir visą šitą jovalą laidų reikia sutvarkyti, žodžiu, surinkti, sutvarkyti, pravesti naujus laidus iš aukštadažnio ir mido per į vidų į krosą. Tai žodžiu, maždaug eigoj papasakosiu, ką čia darau, šiaip tai turbūt timelapsas parodys viską geriausiai, nes čia darbo atrodo lyg ir baisiai nedaug, bet užtruksiu turbūt kokią gerą visą pusdienį. Tai važiuojam. Garsakalbiai išimti, priežvosiai, vidurys, midas, viskas išimta. Čia jau anksčiau biškai patvarkė, pravedžiau geresnius biškai, kokybiškesnius laidus, nes ten nuo senai buvo likę jau tokie. Nu ir dabar filtrą reikia primontuoti čia, bet iki to dar didžiausias darbas yra išpjauti, va čia va reikia skylę. Ir sumontuoti šitą daiktą. Nes ano jau yra įdėta viskas, tai dabar toks brutalus momentas, kai gražiai trys sluoksniai lako lakuotą kolonėlę reikia imti ir pjauti skylę. Nu, bet nieko nepadarys. Pjauta. Taip jisai čia turi atrodyti maždaug. Nesu mėgėjęs tokių darbų jau kai korpusai padaryti, nes aišku jisai turėtų būti įleistas gražiai, su kantu, tokių va maždaug. Bet nebuvo niekada planuota, nes šitas korpusas buvo aplamai kolonėlės buvo gaminamos leisti su 6 kanalų stiprintų, tai todėl čia yra buvę tiesiog kontaktam 3 pajungimai prieš tai. Tai kitokia konfigūracija, bet ta konfigūracija yra labai brangi ir panašiai, tai dabar per laiką tiesiog ir visokius bandymus perėjau prie tokios. O čia dabar galima pamatyti, kokio storio yra šitie korpusai ir svoris dabar galvoju ir 80 kg gal viena kolonėlė buvo, jau senai matau, neatsimus. Tai va čia matos yra MDF sluoksnis, juodo MDF sluoksnis ir tada jau apdaila. Tai čia pilnas svoris yra 31-32 mm. Tai tikrai sveria daug. Taip vat susigadino gražiai lakuotas korpusas, bet link gero. O dabar
toliau, ką atsiverčiu kolonėlį, net atversti ją yra, nu, yra ką veikti. Tai dabar apsiverčiu ir dabar reikia visus laidus ir dar čia normalius terminalus. Tokį progresiuką turim. Tai parodysiu, ką čia, koks čia reikalas maždaug vyksta. Tai gal šviesos čia reikia biškį. Va. Nelabai čia visą padeda. Bet žodžiu. Pasijaus filtras, primontuotas, kaip priklauso. Čia yra iš Hypex'o du laidai, žema dažnė. Hypex'as išlindęs. Čia yra paralono, kaip rodžiau, storis ten didžiulis yra. Nauji laidai, į viršų, midas, tweetas. Ir kaip ir tiek žinių, dabar susukti reikia visus garsiakalbius. Ir bus beveik kaip ir baigta. Pakeis dar varžtus reikia, nes kai kurie buvo mažesni čia susukti, negu tenai savo matosi dabar visi vienodi. Nu ir ką, ir grosim. Išardėm bagažinę visą, kad Karolis, kaip tarėmės, rytoj galėtų atvažiuoti ir pats pasiklyjuoti, nes jisai taip norėjo. Nu tai man laiko nemažai susitaupys, o jisai sakė, kad nieko prieš, pats pasisiūlė. Tai šitų visų netjunginėjų, čia kaip ir nėra didelio tikslo. Išsiklyjuos viskas ir tada atgal pasistatys, prisisuks ir toliau bus galima atlygyti tas pats ir čia. Tik tai, kad truputį čia daugiau laidų ir daugiau tempimo, tai taip atvirai jie neišsitrauks ir teks pavargti. O sustojkėm, tai problema. Biški kitaip viskas neįtikėjausi gaunasi. Priešbosis vienas sumontuotas ir dabar netgi reikės jai dar uždėti jau durų apdailą tos pusės. O šitą rytoj padarysim. Man tas, čia sudėjau viską per vidurį, dabar išimdamas, tai reikės patraukti truputį kažkur. O man tas išklyjavo durų apdailas ambidvi, padarė ir vibro izoliaciją. Ir softai juos sumarė, kad absorbacijos savybų būtų. Bet ar tau čia bus patogu? O kiek man jo reikės? Garsą pasireguliuoti? Taip, čia manau vienas iš pagrindinių dalykų. Palauk, kažką prieki šiam, ne, nebus patogu. Ne, senimai, tam veidrodėlio klyvojam. Antrėjai. Nežinau, tai čia peleninė, tai ką, peleninė nebent taip įstatyti ir jau jinai neužsiverstų, viskas nenaudojama būtų. Taip, bet chargeriai mes labai dažnai, bet čia chargeris yra vienas. Čia yra kitas chargeris. Tai gerai, žiūrėk, jisai čia pasiekiamas beveik. Per kampą. A ne? Jo. Paduok tom, turė? Ką tokį? Pakrovė. Neturiu ne vieno čia. Tai, o tai... Tai galima to nenaudot, galima čia bus kita naudot, nes šitą aš jau naudot Bluetooth'u, žinai. Šito pusės ar neturiu? Nesvarbu, jis pasikeičia ekranas, pasikeičia. Ai, kaip nori. Ar taip, ar taip, nu tai aišku, taip patogiau būtų. Jei, aš tas gerai.
ir vasavo. Aš taip gal net geriau, žinau. Aš ir galvoju, kad štai. O jeigu mažiuką įdėlą? Jeigu šitą va tiesiog taip kažkaip. Mažiukas daug lengviau įsidės, be abejo. Daug lengviau įsistatys į peleninės vietą. O peleninės pačios neįnaišėm, palauk pažiūrėti. Eina, eina. O, aik tu savo. Jau rad, priėmėm sprendimą. Įkrito tiesiog. Ar tu, kas turi dabar nusimti, da užsidarytų? Žie, tu prasme. Pukšt, viskas. Plug and play. Audi, samarnus Audi. Mhm. Šiaip su juo lengviau naudotis ir jisai patogesnis, jisai vat, toks ergonomiškesnis biški. Dainas perjungti mygtuku daug lengviau, nes tu jį užčiupi, gali nežiūrėti į jį. Su šituo jau turi žiūrėti pataikyti ant touchscreen'o, žinai. Ai, da, čia ir dainas gali perjunginėti. Šitas, kad daug... Bet ir nesvarbu, kad per YouTube groja. Taip, taip, jeigu playlistas ar kažkas, tai gali. Jo. Žinai, šitas daug gražiau, čia belenkaip geriau, bet šitas tai va įkrenta tiesiog ir viskas. Ir tu, jis patogesnis naudoti. Ne šia telefonas stovės. Blemba. Dar reikia daugiau niekur, kad aš šitas čia nes net... nelabai yra kur, žinai, nebent čia va. Tai čia naudoji. Ta. Nu, š, realiai nenaudosi. Dabar jau nebus naudojimas. Nes šiai kam naudoji, tai tik tais laiką. Laiką rodo čia. Ten būdavo įsijungi, žinai, ne, bet toks kreivai galvo, taip tik tais. Bet kaip, a, jis pritvirtyti nesugadinant... Aišku, kad ne. Ant dvi pusės, tai galiu už tavo priklyvot, bet jisai, žinai, kažkada nukris, vėl persikliuo turės. Tai vėl kažkas. 3, 2, 1, bet aš tai neatsimenu, kur kuris. Nors jie kaip ir vienodi. Jo, jaučiu, kad vienodi. Reikia tiesiog dėti ir viskas čia. Opa, įkrito. Opa. Tai va, surenkam po biškį jau galą. Čia šuoną šitą galima bus sudėti gal. Čia pavibruoti. Ir tada eisim, pramesim čia papildomus laidus iš karto, kokių reikia, kol viską nuardė. Ir tada mes surinksim jau visą galą. Rytojaus planas bus dėžėje tikriausiai jau. Ir tada podiumai. Baigėsi mūsų darbo diena, surinkom bagažinę plus minus, tai dabar sprendžiam, kaip pasistatys HX'as, čia bus žemadažnių stiprintuvas, garso procesorius ten. Na ir aišku, kaip ir buvo tikėtasi, neveikė ekranas panelėje esantis be originalaus garso stiprintuvo, nes čia ir optika eina ir šiaip kažkokie laidai, tai jis turi būti paliktas. Vietos yra viršuje, viskas gerai, bet jau reikės kažkokį remelį konstruoti, kažką kaip jį pakabinti, nes ant SoundMagų sudėti negalima, jisai tikrai šilumos turės nemažai ir reikės kažkokius sprendimus priimti. Tai kaip ir su šituo viskas aišku, rytoj planas toks, kad Gytis sakė, tikriausiai atvažiuos, to šeštainis, bet Gytis atvažiuos padėti sujungti viską. Tai aš jau prie proco, prie visų laidų kaip ir nebelendu, pastačiau, maždaug sugalvojom, kaip jisai ten užsifiksuoja. Ir jau ten bus jo darbas visą toliau pratęsti. Aš rytoj podiumus eisiu daryti. O Mantas jis dėžė daryt dabar audiniai. Karolis tikriausiai vėl prisijungs atvažiuos. Tai pasiskirstysim darbais ir pasistengsim kuo greičiau tą mašiną pabaigti. Tai jeigu viskas pasiseks, tikriausiai šeštadienį, na, sekmadienį galbūt ir pabaigsim. Ir sekmadienį gal jau bus galima maždaug kaip ir derinti. Labas rytas. Labas rytas. Kaip kelionė?
pakeleivį buvo paėmiau šiandien. Paėmiai? Gerumo akciją užsėmiau. Davežiau man visą kelią žmogus, kuris 7 metų autostopu į darbą važinė, pasakojau kaip gyventi. O. Dabar atsivedėm laidus, kurie reikalingi yra mūsų žemadažnio stiprintuvui. Ne visus, nu tai dar maitinimas šireliai lėkis. Pasidarėm kaip visada kažkokį rėmelį, kad stiprintuvas prie jo prisisuktų. Ir tada čia panaudosim, šitoj vietoj įdėsim varžtą iš kitos pusės, priseksim su kempu ir bus tokia kaip špilka. Tada šitas užsimaus, veržlė prisisuks. Šitą plokštelį ir viskas stiprintuvas to vietoje. Apačioj jisai net nesitvirtins, minkštai jisai sėdė. Šitas neduos judėti. Ir viskas, jokių problemų. Pasidarėm tą rėmelį. Dabar čia tik tai reikia prasišveis biškį siūlę, kad būtų gražesnė, nes tokia nelabai jau jinai. Ir čia užsiverinom, kaip sakiau, tą varžtą. Tokią špilkutę pasidarėm, tai jisai užsimauna, prisiveršia ir viskas, ir dabar stiprintuvas prisuktas bus. Tai stiprintuvą reikia pradžiai prisukti, paskui bus labai nepatogu čia. Prisisuka stiprintuvas, užsimauna čia, užsiveržia ir pilnai jisai čia laikysis, atsirėmęs bus. Pradėjom gaminti jau stojkutes, podiumukus, kaip visą laiką su savo labai įmantriom technikom, kaip sugaudyti kampus, juokauju, bet užknisa šitas reikalas, šitas darbas. Žodžiu, tai jau čia kaip ir pasistengiau, viskas atrodo gerai, plius minus, ir paskui kažkaip taip išlenda, kad vis dėlto nėra galbūt labai gerai, nes šitas lyg ir arčiau į tą kraštą. Bet dar pasimatuosiu, kažkaip tiksliau pasižiūrėsiu. Išvirtimas galbūt truputį netinka. Na ir labai sunku čia šitus dalykus pasigaudyti. Ne tai, kad sunku, bet laiko užima. Toliau hebra dėžė jau kaip ir į pabaigą, taip plius minus visą pagrindą. Čia dėsis dangtis papildomas. Grotelės tokios ir panašiai, tai žodžiu bus pasislėpę tie subai, darysis apdaila, ilsisi hebra, mūsų ne operatorius, bet montuotojas, Mantas kažką veikia, Karolis, na ir aš. Tai čia nieks nepasikeitė, viskas tvarkoj, viskas liko taip kaip buvo. Vėl bardakas, vėl prisidėjo daiktų ten, kur nereikia, tai kaip ir laikas susitvarkyti. Na ir aš viskas grįžtu prie šito dalyko, susitvarkau pozicijas. Bus jie simetriški, mes nusprendėm, kad darom, kad būtų gražus instalas, galbūt paaukosim truputį kažko garse, labai minimaliai. Čia augyčiui bus sunkiau suderinti. Bet pats vaizdas bus simetriškai, gražiai, tvarkingai, kad lengviau ir be mažiau problemų apsivilktų patys tie podiumai ir susidėtų viskas. Tai sąmoningai neuždėjom vienų grotelių ant durų, kad derinimo metu matytų su priešbusių eiga. Mes mėgstam tą dalyką, nes gali įvertinti ne tik ausim, bet ir akim, kaip jie apsikrovė yra ir kaip kas vyksta su jais. Karolis dar davė mintį. Na ir pats aš taip pagalvojau, ar reikia dėti groteles ar ne, nes ir su grotelėm keistai gan atrodo tie įtonai, ir be grotelių keistai atrodo, tai čia dar pasitarsim, pasižiūrėsim. Tai kaip ir viskas šiam kartui, atiduoda medžiagą ir kad greičiau pasiektų jūs dar vienas video, šią savaitę jau trečias, pasistumėjom, pasispaudėm, ačiū žygiui, nes irgi laiko įdeda šiek tiek.
šiek tiek daugiau nei įprastai gal norėjau pasakyti. Tai ir laidus čia prasimetėm, turim kontrolerį, dedam čia, tęsim darbus ir iki greito.